O čia Šavonas Liuisas dar labiau truktelį į priekį Utenos ekipą. Juventus didžiausia turėta persvara šiandien buvo 7 taškai. Iki štai šio epizodo. Šavonas Liuisas. Liuisas. Irgi pataiko. Ir kaip pramiegotas. Šavonas Liuisas. Liuisas. Jo prasiveržimas, 2 taškai, skaitomi ir Šavono Liuiso baudos metimas. Tribūnose švilpimas, Šavonas Liuisas išdarinėja stebuklus po Žalgirio krepšiu.